metu. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, prie mikrofono ir Tautė Gutauskaitė, ir čia laida Ką tu. O šiandien su manimi studijoje muzikantas Tadas Girčys. Labas, Tadai. Labas. Tu groji tikrai, na, nepopuliariausiu instrumentu, ne gitara ir ne būgnais, o obojumi. Ar gali mūsų klausytojams papasakot, kas tai per instrumentas, kaip jo grojama ir kokiems instrumentams jis priskiriamas ir panašiai? Tai yra medinis pučiamasis instrumentas. Jo grojam laikydami tiesiai, nežinau, tikrai ne kaip išilginę fleitą, kaip šonu laiko, bet panaši kaip klarnetas. Tokiu labai panašiai atrodo klarnetas. Mm-hmm. Tai daug kas maišo su klarnetu, bet daugelis ir net nežino, kaip atrodo. O kuo, vat, mano kitas ir buvo klausimas, aš taip ir pasirašius, kuo obojus skiriasi nuo klarneto, nes jie tikrai panašus, kad medinis? Ne, tai klarnetas irgi yra priskiriamas medinių pučiamųjų grupėje ir mes grojam su, pas mus yra tokie kaip liežuvėliai, o klarnetai turi muštukus dedasi. Tai mes esame obojai ir fagotai, kurie grojam dvigubais liežuvėliais, nes klarnetas groja viengubu liežuvėliu, o pas mus eina dvigubas iš abiejų pusių. Dėl to visas sunkumas ir grojant obojimu yra dėl šitų dvigubų liežuvėlių. Mhm. Tai čia visas tas sunkumas kažkaip ant liežuvio tavo eina, iš burnos visas, jo, iš putimo, iš liežuvio visas mechanizmas tam kaip. Ar reikia stiprių plaučių kaip ir saksofonistam? Nu, manau, bet kokiu pučiamuoju instrumentu groti reikia stiprių plaučių. Čia nebent dudelį paprastą grodamas, ten nieko nereikia ypatingo ir sugebėjimų ir tiek ten visokių fizinių savybių, bet bet kokiu profesionaliai grojant pačiamo instrumentu reikia turėti ne tik gerus plaučius, bet ir diafragmą taip pat mokėti valdyti. Tai kodėl tas obojus, tave patraukia, kodėl ne koks nors kitas instrumentas populiaresnis? Šiaip, tai gavosi visiškai atsitiktinai. Nes kai aš mane tėvai nuvedė į muzikos mokyklą, mes pavėlavom įstojamosius egzaminus ir ėjom tiesiai pas direktorių. Ten apie rugsėjo pirmą kažkas tokio buvo. Nu, ten patikrino mano pirštus, mano klausą, ten kažką padainuoti reikėjo. Ir sako jisai, nu, yra toks instrumentas obojus, jų yra trūkumas, tai galite jo groti. Mano tėvai visiškai neįsivaizdavo, kas tai per instrumentas, aš irgi nenutokiau, tai taip ir prasidėjo mano kelias ties šito. Taip tiesiog, va, liko, tai imk ir grok. Jo, jo. O sunku buvo išmokti? Nu, iš pradžio aš grojau su dudelė, blok flute, vadinasi paprasta, tokia, kad, nes mažiem vaikam labai sunku tiek fiziškai, tiek nulaikyti ir išpūsti tą instrumentą obojų. Tai 3 metus grojau su tą dudelę, o po to pradėjau su obojų mokintis. Tai, nu, iš pradžio labai sunku buvo. Man atrodo, visi pradžioje pereina per tą, kaip tu sakai, dudelę, bet aš ją vadindavau fleitą, nu, ne tokia, nu, skersinė. Ne, išilginė yra. Ir nu, kaip dudelė jo, nes aš taip. Irgi 3 pirmus metus grojau tą dudelę ir po to mokiausi kornetų, bet mano muzikinė karjera baigėsi ten po 2 ar 3 metų. Tai taip. Ar esi bandęs groti kitų instrumentų? Nu, kaip mes muzikantai tarpusavį visi gyvenam, tai esam visi išbandę su visais groti ten. Nu, šiaip pasibandyti, ne tai, kad ten kažkokį ilgesnį laiką talpą pagroti, bet ir su fagotu, ir su klarnetu, ir su fleitu, ir su valtorna, ir tūba teko pūsti. Nu, tai aha, didelė labai įvairovė, ir su styginiais teko pagroti, tai pasibandyti taip. Patiko koks nors instrumentas labiau nei obojus? Nu, aš net nežinau. Man šiaip su fortepijonu labai patikdavo groti, aš vis tiek, kai turėjom gretutinį šalia groti ir su fortepijonu, kaip bendras fortepijonas, tai man patiko visai, bet iš va kitų instrumentų, tai nežinau, šiaip mano svajonė gal buvo su violončelė groti, bet čia tik tai kaip svajonė liko ir toksai. Ai, dar su saksofonu norėjau išmokti groti, dar yra tiksluose mano, kad išmokti su saksofonu groti, bet... O labai sunku būtų, tarkim, pereiti prie saksofono tau? Esi kalbėjęs su kitais muzikantais? Aš esu bandęs groti saksofonu, tai ten pirštuoti, kitokį reiktų išmokti, bet, nu, čia porą mėnesių, 3 mėnesiai kokie tai ir išeitų šitas, taip. O, tai muzikantas gali įvaldyti per, va, 3 mėnesius? Jeigu nori, tai taip, jeigu groji pučiamą instrumentą, tai tikrai galima kažkokius pagrindus tokius jau, kad kažką pagroti normalus, galima jo. O sakyk, klausa, tu ją turėjai nuo mažumės ar išsiugdėjai? Nu, kažkokia muzikinė klausa visi turim. Pas mane absoliučios klausos nėra, bet jinai ties laikų ugdosi. Vis tiek su muzika gyveni realiai visą dieną, tai taip ir gaunasi, kad jinai ugdosi kažkiek. O moki dainuoti? Padainuoji kartais? Nelabai padainuoju, bet šiaip reiktų, nes
pučiamiesiam kaip ir labai gelbėjo tas toks dainavimas, nes mes kaip grodami ne tai, kad tik pučiame, bet ir dainuojame to pačiu. Tai, aha, tai, kaip taip išeina? Nes jų kaip dainininkai dainuoja iš diafragmos, taip mes pučiam garsą irgi iš diafragmos, tai labai panašus principas. Tai gal kokią karaoke su draugais? Ne, karaoke gal nelabai. Nelabai prie širdies. Ne. Kodėl nusprendėjai sieti savo ateitį su muzika? Vis dėlto, na, pradėjai nuo mažumės groti, dauguma pradeda groti nuo mažumės, bet kažkur pasimeta tas, ta muzika, stojam į universitetus, ne į akademijas. Nu, šiaip buvo sunkus kelias tikrai ir kai 12 klasė reikėjo pasirinkti jau kur stoti, net 12-11 reikėjo pradėti galvoti, tai buvo visokių minčių, bet kažkaip nesinorėjo mesti įdirbio viso. Vis tiek nuo pirmos klasės iki 12 daug, kada jau akademijos bakalauras pabaigtas, magistras pirmas, tai jau tikrai daug ir, nu, net atrodo neverta, toks įdirbis įdėtas visai gerai sekasi, tai... Taip ir išėjo. Mhm. Ir būtent dėl to, kad nuo mažumės pradėjai groti ir va, tas įdarbis tave paskatino į Lietuvos teatro ir muzikos akademiją stoti. Taip, paskui dar didelį indėlį idėją mano dėstytas Robertas Beinaris. Jis... Aš su jo akademijai pradėjau dirbti, bet prieš tai mokyklai pas kitą dėstytą mokytoją buvo, tai pas Stasį Kraujelį. Tai Beinaris mane kaip ir susirado per konkursą vieną 11 klasę ir mane paskatino gan daug tikrai pas jį ir... Važinėdavau 12 klasį į masterklasus tokius, tipo. O ką išsinešiai labiausiai iš tų studijų? Tu sakai, va, ir bakalauras, ir magistras pabaigtas. Magistras dabar yra. Ai. Dar nepabaigtas magistras. Dar ne. Sunkiau magistrė negu bakalauras. Ai, kaip tik lengviau, nes paskaitų mažiau, toks labiau atsipalaidavę visi, nes kursokų irgi mažiau. Tai, taip. Bet iš tikrųjų pastebėjau tarp muzikantų, kad dažnai... Net ir su dainininkais, kai kalbėjau, kad jeigu jau mokaisi akademijoje, tai kažkaip priklauso ir eiti tą magistrą. Kas tave paskatino, na, toliau eiti? Nu, vis patiko tas statusas būti studentu ir man šiaip patinka mokytis visai, tai kodėlgi ne, tas magistras. Nuolaidos patinka studentu. Ne, ir šiaip reikia išnaudoti tą galimybę, kadangi dar nesam, neturim visokių įsipareigojimų didelių, tai galim skirti tą dalį mokslams šito laikotarpį, tai... Man tai patinka labai. Aš žinau, kad vėliau bus labai sudėtinga gal kažką mokytis ten. Vis tiek ir šeima bus, ir darbas kažkoks kitoks gal labiau įtemptas ir nebus laiko tiesiog. Tai siūlytum visiems taip eiti, stoti magistrą ir toliau mokytis, kol galim. Jeigu jie nori, nes aš tai noriu, bet jeigu jie nenori ir mato tai beviltiška, tai gali nestudijuoti. Bet kažkokias studijas, tai tikrai verta pasibaigti. O apie užsienį galvoji, kad nors ten stoti, galbūt nedaugiau yra kokių nors studijų būtent susijusi su specializuotai, su obojami, aš neįsivaizduoju iš tikrųjų kaip. Nu, yra daug obojų rūšių, nes aš groju ne tik obojami, bet taip pat ir anglų ragu. Okay. Paskui meilę su obojami, pradėjau nesinai barokinio obojo mokintis, tai čia tokios, kaip ta pati šeima vadinasi instrumentų, bet vis tiek specifika yra kiekvieno instrumento skirtinga, tai reikia mokėti prisitaikyti ir jo išmok groti. Tai pavyzdžiui, Lietuvoje barokiniai su obojais nelabai moko groti, tai užsienį yra daugiau tokio specializuoti, bet mes turime tarpę pažįstamų, kurie moko, tai dalinamės idėjomis, domimės ir mokomės. Taip. Vieni iš kitų. Jo, šiaip į užsienį išvažiuoti nebuvo labai... Buvo minčių, bet paskui aš vis tiek nusprendžiau, kad Lietuvoje norėčiau likti. Buvau Erasmus, va išvykęs į užsienį, pabuvau, kažkiek man užteko. O ką, kaip sekėsi Erasmus, o ką ten gero kitokio pamatai? Nu, aš buvau Italijoje, Venecijoje, pas pažįstamą baistą, kur ten pora mūsų iš akademijos studentų buvus irgi yra buvę, tai visai fainai, kitokia kultūra, italų labiau atsipalaidavę jie. Skiriasi labai nuo lietuvių kultūros, tai buvo įdomu pasižiūrėti. Bet čia kalbė apie žmonės, o kaip su auditorija? Ir kieno auditorija? Nu, vat vis tiek koncertuose dalyvauja. Ir kaip gal galėtum palyginti, ar ten neteko galimybės? Aš ten nebuvau koncerte jokiam, bet teko groti porą žmonių, tai... Bet ten teko dalyvauti, groti kažkokioj mokyklėliai ten... vaikų. Tai ten tie vaikai tokie taip ir susidomėjo tais instrumentais, kol jie gali kažką pačiupinėti, tai kažką tai įdomu. Kai reikia klausyti muzikos, tai nelabai jau. Po 5 minučių užtenka ir tada praranda susidomėjimą. Grįžtum vat į Italiją toliau, nežinau, tęsti mokslo arba... Nelabai. Man ten per daug laisvai visi gyvenantys žmonės tokie labai nesureikšmina dalykų, atrodo. Taip
pasilgai Lietuvos rimtumą. Jo, truputį pasilgau. To griežtumą. Užsiminiai apie meilės obojum, taip, ane? Arba kitaip pamūnas dar vadinasi. Kuo jisai skiriasi nuo paprasto? Labai fainas pavadinimas, tai aš iš karto ir klausiu. Nu, čia tarp muzikantų pasklydė, kad čia yra vienas gražiausiai skambančių instrumentų. Pas mus grojimo technika beveik nesiskiria, nes pirštus tos pačius spaudom, tik tai jisai skamba tercija žemiau. Mhm. Trim tonais žemiau skamba. Tai mes, jeigu ten grojam kokią natą do, tai skamba le. Nu, tai reikia, mums natos nieko nereikia ten galvot, kaip kitaip grojam tas, kas parašyta, bet skambesys yra kitoks. Tau pačiam labiau patinka gal? Ar šiaip gan daug sunkiau amūrų groti negu buvome, bet visai faina teko va koncerti vienam groti filharmonijai. Ten papuolė, kad papuolė ten kartai 3 metus, kokius, kad reiks amūrų pagroti kokią dalį ten taip. Bet jie ir skiriasi, kaip sakai, tie instrumentai. Jie iš vizualiai tai labai sunkiai pasakysi, kad skiriasi. Jis yra biškiai ilgesnis ir ten pats liežuvėlis, ten toksai snapas, toksai dedasi ant viršaus, neilgas, tai... Tai šiaip, skambėsi visą aš net pažinčiau, kuris yra kuris. Jeigu taip iš toliau kokių ten parodyčiau, nu gal kažkiek, bet labai panašiai atrodo. Ar dažnai, va, prakalbam apie koncertus, ar dažnai groji koncertuose ir kokiai auditorijai tau labiausiai patinka groti? Mamai, tėčiai ar didesniai? Mamai, tėčiai patinka groti, jeigu atvažiuoja Vilnių paklausyti. Aš šiaip dabar koncertuoju gan dažnai, nes dirbu Lietuvos nacionalinėje filharmonijoje. Tai ten koncertai vyksta kas savaitę. Ir tenka išvažiuoti. Ir Vilkaviškį buvau praeitą savaitę, ten ir Klaipėdą. Tą patį Kauną važiuojam koncertuoti, tai gan dažnai koncertuoju. Ir kaip Lietuvos auditorija noriai klauso? Šiaip palyginus noriai. Aš tikėjausi, kad bus biški prastesnė situacija, bet yra visai nebloga. Žmonės eina į koncertus ir klauso. O tu pats eini į koncertus, klausaisi kitų? Taip, klausausi kitų, tikrai. Kodėl? Vat man įdomu, ar tai kaip forma, nežinau, pamokų, mokytis, ar kodėl muzikantui svarbu eiti kitų klausyti? Nu, nes mes tobulėjame visą gyvenimą, muzikos klausom irgi visą gyvenimą, tai mūsų gyvenimo dalis, tai čia kaip ir, aš nežinau, kaip... Koks sportininkas eina treniruotis ir žiūri varžybas kitų, kaip kas plaukia, tai mes taip pat irgi klausom kitų muzikantų, kaip muzika atliekama, kaip kas interpretuoja tą muziką. Tai įdomu yra. O turi kokį nors, nežinau, autoritetą muzikos pasaulyje, vat, kuris tu norėtum vieną dieną būti jis, ar tu bandai atsiriboti nuo to ir tiesiog stengias būti geriausias koks jis? Nu, gal tokio autoriteto ir neturiu specifinio, bet... Turiu įsirinkęs kelis kompozitorius, kurie, pavyzdžiui, man labai patinka ir patinka jų ir gyvenimo būdas, ir jų pasaulėžiūra visa. Tai Igoris Stravinskis yra vienas iš jų. Nu, šiaip įdomi persona labai. Sakai, dėl gyvenimo būdas. Tai irgi svarbu ne tik, kaip jisai kuria muziką ar atlieka muziką. Nes viskas priklauso jo, kaip jisai gyvena, tai ta muzika tokia irgi atsispindi jo. Iš viso to pasaulio. O pats kuri muziką? Esi kada nors, nu, vat, sėdėjai ir pagalvoji, kad sėsiu, parašysiu. Yra buvę. Esu parašęs kažką ir akademijoje mes ten turėjom paskaitų porą. Mokamės muzikos kalbą nuo baroko, nuo senovės laikų iki šiuolaikinės muzikos, kaip kokia yra muzikos kalba, kokie ten aspektai kiekvienam amžiuje. Tai ir bandėm kažką pagal kiekvieną amžių sukurti. Pavyko? Pavyko. Ar galėtum koncertuoti su to, ką parašiai? Ten labai trumpas kūrinys, ten gal trunka, nežinau, 30-40 sekundžių, tai nelabai gal išėtų pakoncertuoti. Na jo, reikėtų. Labai trumpas koncertas būtų greitai pasibaigti. Niekam neatsibostų gal. Jo, bet gal nespėtum atsibosti iš tikrųjų. Jo. O pats, na vis tiek, esi jaunas žmogus, ar klausai bet tik klasikinės muzikos, orkestrų, ar ir kita muzika tavo gyvenime? Ne, labai įvairios muzikos klausau. Nuo ko iki ko? Nu ir elektronikos, ir nežinau, indytos muzikos visokios. Nu šiaip ir lietuviškos muzikos, ką kuria, tai nustengiasi labai daug klausyti. Nu man įdomu šiaip. Rusiškos muzikos vengiu. Bet čia ne dėl dabartinės situacijos, bet šiaip man rusiška muzika nelabai patiko gal kaip kada, bet... Yra išskirtinių. Repo irgi klausau. Nu, visko taip.
Visko po truputį. Jo. Bet šiaip labiausiai elektronikos tokios. Mhm. Ar, pavyzdžiui, esi pagalvojęs, kad va, šitoj dainoj galėčiau aš įsiterpti su abojumi ir jo, būtų visai nieko? Jo, pagalvojau. Tikrai pagalvojau, kad... Tai gal kokį remiksą kada? Nu, gal kada. Gal, nu, šiaip tas abojus nėra toks instrumentas, kurį labai taip... labai nori taip girdis ir vis tiek turi tokį specifinį garsą, tai labai keistai skambėtų ten kažkai dainoj. Apie ką šiuo metu svajoji? Kokį nors solinį koncertą, pasirodymą kitoj šalyje arba specifinį miestą Lietuvos, ar nežinau, kokia svajonė? Tai solo koncertas jau vyks va, už mėnesį kaip tik. Oho. Tai viena svajonė vykdyta bus. O kitų? Šiaip dabar tai studijas pasibaigti reikėtų. Tokia svajonė turiu. Magistras vis tiek ten reikia kažką paveikti. Tai. Gerai, o baigi magistrą, kas toliau? Doktorantūra. Va tai, va. Tai turbūt. Tadas nestabdo. Ja. O kodėl? Kam reikia to laipsnio tokia aukšta? Man pačiam įdomu yra. Tiesiog sužinot, mokytis. Ko daugiau. Aš žinau, kad jeigu nebus kažkokių įsipareigojimo tokių, aš galiu prarasti tą norą, tai yra universitetas, jis kažkiek nukreipė kažkurio linkme ir tu domiesi. Mhm. O kada nors svajoja apie, nežinau, kokios nors kitos specialybės išbandymą? Net nekalba jo, apie instrumentą? Svajojau bet... būti programuotojas. A. Ir vis dėlto muzika laimėjo? Laimėjo. O kol kas. O kodėl? Šiaip sako, kad matematika gerai sekasi muzikantam. Jo, man matematika labai gerai sekasi. Tai dėl to ir kabino kažkiek. Šiaip pats domėjausi kompiuteriais ten. Pasigrabždydavo kažkiek, tai buvo įdomu buvo. Tėvai nepyko, kad vis dėlto pasirinkai muziką, ne programavimą. Ne, kaip tik buvo už, kad aš muziką rinkausi, ne programavimą. Ar ne? O jo. Tai jie gal irgi kokie nors muzikantai? Nu, tėtis grojo akordeonų vaikystį. Mhm. Kažkiek ir grupiai grojo su gitarą, tai turi. Ta gislelė. Gislelė, jo. Tai tave užjautė ir sako, varyk į muziką? Jo. Tas yra labai gerai. O kas yra svarbu būnant muzikantu? Nežinau, kokiom charakterio savybėm turėtų pasižymėti geras muzikantas tavo nuomonė? Net nelabai žinau. Priklauso kokioj srity muzikantai yra. Jeigu ten groja kokiam rock bandė, tai ten kuo daugiau laisvės ir kuo daugiau išjautimo. Nu, visai muzikai išjautimo reikia, bet jie vis tiek scenos žmonės daugiau yra, kurie... publika, ne tik muzika, bet ir savo išvaizdą, pasirodymai žavi, tai vis tiek turi būti labai laisvi žmonės. O aš kaip esu daugiau orkestro muzikantas, solo muzikantas, viskas labiau kultūringiau, galėčiau pasakyti. Tai vis tiek mes pasipošę su kostymais einam visada, tai mes turim tos tvarkos laikytis, pareigingi būti, repeticijas nevėluoti. Bet muzika taip pat išjausti ir groti reikia. Bet, vat, nu, tarkim, yra ir repeticijos, ir vis tiek jūs ilgai ruošitės ir koncertams, ir panašiai. Gal to ištvermingumo reikia, ar ne? Nepasakyčiau. Kai yra žmonės, kurie ofisuose dirba nuo 8 ryto iki 6 vakaro 5, o mes dirbam nuo 9 iki 1. Tai toks darbas ir turim dar 3 pertraukas. Na, tai nėra labai varginantis ir aš tai labai džiaugiuosi, kad darbas toksai, kur... Dar galiu paskui pusę dienos kažkiem kitam dalykam skirti savirušą ir taip toliau. Pakalbėjom apie įvaizdį ir aš pasišniukštinėjau, aišku, socialiniuose tinkluose. Na ir pamačiau, kad tavo Instagram paskyroje gana daug tavo profesionalių nuotraukų ir, kaip suprantu, tu kartais būni modeliu. Kartais būnu. Buvau truputį. Ja. Kaip ten atsidūrei? Ne savo noru labiau mane pakvietė sudalyvauti vis ir agentūrą paskui... priėmė, tai šiaip, kur pakvietė, ten dalyvavau, tai nebuvo labai iš manęs didelės iniciatyvos, kad aš o čia labai noriu. Na gerai, mes dar su tavim tikrai pabaigsim šitą pokalbį, o dabar paklausykime žinių. Ką tu? Grįžtame į studiją, prie mikrofono ir Tautė Gutauskaitė ir su manim studijoje muzikantas Tadas Girčys. Ir mes prieš žinias kalbėjome su tavimi apie įvaizdį ir apie tai, kad šiek tiek pamodeliauji. Kuom skiriasi, vis tiek buvai, esi, nu, fotografuojamas ir modeliuoji, aš nežinau net koks taisyklingas žodis to, bet vis tiek yra tam tikra darbo disciplina. Ar jinai skiriasi nuo muzikanto darbo? Skiriasi. Tikrai ten daug laisviau viskas yra. Mhm.
Nėra griežtų repeticijų. Nėra, bet ten tu tarpi, grinai, tampi kaip darbo priemonė toksai. Nu, tave fotografuoja, tave rengia, tave dažo toks kaip lėlė labiau. Tu padarai ten tas pozas. Įrankis toksai. Jo, man dėl to gal ir nelabai patinka, kad tu, nu, aišku, gali savo įnešti kažkiek ten, būtent iš savo pozas, iš savo, va, tą išraišką kažkokią įnešti, bet nelabai aš pamaivęs, su tai nelabai sekasi man. Nu, nežinau. Reikėtų su tavim padirbėti ten, tenais. Bet vis tiek patraukia kažkuo, ta, nu, ta prasme, sakyt, tave įstūmė į tą modeliavimą. Nu, bet įdomu yra, tikrai įdomu. Vis tiek kitokias rytis, tai įdomu pažiūrėti, kaip ten viskas vyksta. Bet neiškeistum muzikos. Ne, tikrai neiškeisčiau. Supratau. O kalbant apie tavo laisvą laiką, vis tiek, vat, kaip sakai, kartais ir turi repeticijas ryte, iki pirmos, jo, turi laisvą pusdienį. Ką veiki tuo metu? O tai arba studijamų siemų tada, repeticijos visokios akademijai, su ansambliais, specialybė pas dėstytoje, arba, nu, dar to pačiu sportuoju, bėgioju intensyviai, dabar biškia pleidęs, bet prieš metus ten, nu, nuo 13 metų gal tai bėgioju, tai. Ir dar ką nors esi sportavęs, ar Aš plaukikas buvau, irgi nuo pirmos klasės plaukimą pradėjau lankyti iki 10-os. Buvau kaip ir profesionalus sportininkas tuo metu, bet baigėsi viskas, muzika patraukė labiau, nei plaukimas. Nei plaukimas, bet dar mėgstis, iššoktum į baseiną pas plaukimą. Nu, nelabai mane traukė, bet iššokstu kartais. Ežerė labiau. Vasarą tai tikrai ežerė, bet ir į baseiną nueinu čia, Vilniuje. O dabar sakai bėgioji, tai to sporto kažkaip lyg ir netrūksta, ar ne, gyvenime? Tikrai ne, ir dviračių važinėjau. Ypač va dabar aš orai atšiltėjo, tai visur su dviračiu. Ai, komunikuoju, sakau, nu, važinėjai visur. Taip, mieste jo. Mieste su dviračiu. Patogus keliai. Tapo patogesni, ypač aš dabar persikėliau arčiau centro gyventi, tai tai patogu, tikrai. O vaikščioti, pavyzdžiui, žygius leidėsi kada nors, ar ne? Į žygius tokius gal nelabai kartą to kartą nainu, bet labiau su kažkokio transporto priemonė, tai su dviračiu, baidarėm, ten arba bėgioti tada labiau, tai irgi man kaip žygis gaunasi vis tiek. Kiek maždaug nubėgi, vat, kad nu jaustumės gerai, ar ne, ir va sakytum, a, tiek prasibėgau šiandien labai gerai? Jeigu būčiau gerai formai, tai man 10 km būtų, nu, tai pakankamai labai gerai. Aha. Tai o jeigu reikia grįžti formą, va nu, dabar tai 5-4 km. Na, vis tiek, kai muzikantas esi, plaučiai geri, tai tikriausiai lengva ir bėgioti. Na taip, lengva kvėpoti biškį. Ką dar, nežinau, žinai, kai ateina jaunas žmogus, kuris, na, nėra su muzika susijęs ar dar ką nors, dažniausiai visi ir sako, a, klausau muzikos laisvalaikiu, tu klausai tos muzikos laisvalaikiu, ar atsiklausai per tas repeticijas ir visa kita? Šiaip dauguma muzikantų atsiklauso tos muzikos per repeticijas ir paskui tikrai net neklauso mašinio važiuodami, net radį išjungia. Bet aš esu tas žmogus, kuris ir net po repeticijos ir visą dieną didžiąją dalį tikrai praleidžiu su muzika, kažką darydamas, ar kažkur einu, ar kažkur važiuoju su to pačiu dviračiu, ar ten kažką darau nelabai intensyvaus, kur nereikalauju didelio susitvarkimo, tai pasileidžiu muzikos. O neatsibosta? Man ne. Man tikrai ne. Būna kartais, bet labai retai tada pasidarai tylos dieną, bet šiaip tai neatsibosta. Bet šiaip visą dieną muzika. Taip, taip. Tai gal dėl to ir nemetei niekada muzikos? Gali būti, nes neįsivaizduoju savo gyvenimą be muzikos, jeigu taip reiktų. Ar klausą prarašiau, neprisišnekė tik reikia, bet per kairį petį. Bet jo, man tai yra labai svarbu gyvenime. Na, o jeigu įsivaizduokim, na, vis dėl to taip atsitinka, kad pereini prie programavimo arba sugrįžti prie, nežinau, vat, nu, tokio, nežinau, tai aš tos pačios muzikos galiu klausyti visada. Tai netrukdo kaip ir. Aišku, norėtųsi kartais pačiam pamuzikuoti, bet nieks netrukdo, jeigu. O, nežinau, jeigu kada nors nebūna taip, kad pat savo atsibostinu, vat, kad groji, vat, nesinori kartais tiesiog pailsėti nuo to ir tikrai būna pertrauką. Tikrai būna ir pailsiu. Tu pertraukų didelių daryti negalim, nes paskui
Nu, vis tiek muzikantas turi kiekvieną dieną pagroti, kad tas įdarbis išliktų. Kaip sportininkas čia taip, visai. Taip, tas pats. Vis sakai tas įdirbis, bet, nu, jeigu turi klausą, tai gal neišnyksta tas įdirbis. Ne, vis tiek, kai grojam, tai visa raumenų atmintis ir lūpų mūsų raumenis, nes tiek dėlis darbas iš lūpų, tai jeigu ten dieną nepagroja, iš kart jaučiasi, kad jau biškai atsiplaidavo per daug, jau nebėra tas formas tokios, tai... Ai, atsibalaiduoja raumenis ir taip... Taip Ypač su abojimi, tai iš viso ten... Vienas garsus sabojininkas yra pasakęs, kad jeigu nepagroji vieną dieną, tai girdėsi tik pats tu. Jeigu nepagroji dvi dienas, tai išgirsi jau kiti muzikantai. Bet jeigu nepagroji jau visą savaitę, tai gali pradėti mokytis kitų instrumentų groti. Va tai va, ultimatumas. Taip. Tai reikia tikrai, tikrai dažnai groti. Aš čia dar irgi internetuose panaršiau ir užmačiau irgi tokį, kaip vienas obojininkas pasakė, kad vienas sunkiausių tikrai instrumentų yra groti. Taip, yra įtrauktas į Guinness rekordo knygą netgi, jeigu neklyst, jeigu nepasikeitė, bet buvo. Tau pačiam atrodo, kad jisai yra sunku groti tuo instrumentu. Nu, kai tiek metų groji, nėra taip sunku, bet jeigu tai palygino su kitais instrumentais, tai tikrai gan sunku. Nesakai, kad po 3 mėnesių, tai ir saksofonu būtum išmokęs groti. Nu, taip išeina, taip. Taip išeina, supratau. Tai solinis koncertas tavęs laukia ir kaip jam ruošiesi? Vis tiek, tai reiškia, tu vienas dirbi su savim. Nu, ir su dėstytoju. Ir dar tą pačiu su komponatoriu, nes dviese grojam. Nu. Ar jį fortepijonu? Taip, taip. Bus ir kūrinių, kur aš vienas groju, bet ir bus kūrinių, kur su komponatoriu groju. Sunku va tai, vat, tik tai su pora žmonių, ne su orkestru, repetuoti. Paprasčiau gal net, nes nereikia su daug žmonių. Vis tiek yra didelė grupė, tai jau ją sunkiau suvaldyti. Kaip, nu, dėl to dirigentas yra. Bet kai dviese taip pats gali ir pasišnekėti, taip tik dvi mintis yra, nėra, kad ten 30 žmonių kiekvienas skirtingai masturi labai išvesti tą vieną mintį, tai daug paprasčiau yra, keliesi. O kaip, pavyzdžiui, susikalbate, kai grojate orkestre, nežinau, jauti tu kitus, vat, girdi, kai jie groja? Tai mūsų toks darbas yra, kad mes turim visus girdėti ir jausti, bet šiaip dirigentas, kuris valdo visą orkestrą ir mes... Didelės savo nuomonės kaip ir negalim reikšti, bet savo muziką galim reikšti tą savo nuomonę. Tai... Tai pareiškia savo nuomonę per muziką? Per muziką, ne žodžiais taip. O kaip? Muzikinę mintį mes vedam kiekvieną skirtingai turbūt dėl to. Supratau. Tai ačiū tau labai, Tadai, kad tu atvykai pas mane į studiją ir pas mūsų studiją ir viską taip išsamiai papasakai, kaip viskas vyksta. Ir aš linkiu didžiausiai sėkmės, kad vat neatsibostų tą muziką. Ačiū. Ir kad ir toliau grotum, ir mes tave girdėtumėm dažniau ir su dar daugiau instrumentų. Gerai. Mėly žinių radijo klausytojai, čia buvo laida, kad tu prie mikrofono buvau, aš ir Tautė Gutauskaitė, ir linkiu jums gražaus vakaro. Ką tu?